Perpelė yra viena iš trijų silkinių šeimai priklausančių žuvų, gyvenančių Baltijos jūroje. Perpelė gali užaugti didesnė nei jos giminaitės – trimėlė ir bretlingis. Baltijos rekordas priklauso Lietuvos perpeliai sveriančiai 1,5 kg. Perpelė yra vienintelis silkinių šeimos žuvis, neršti migruojanti į gėlus vandenis. Dauguma perpelių gegužės mėnesį atplaukia neršti į gėlo vandens Kuršių marias. Čia yra vienintelė sėkmingai besidauginanti perpelių populiacija visame Baltijos jūros baseine. 1950-aisiais perpelė dingo iš žvejų laimikių tikriausiai dėl užterštumo. Kai 1990-aisiais užterštumas sumažėjo, perpelė vėl pasirodė. Kuo mažiau teršiame, tuo geriau mums visiems. Pamatyk jūrą.